motivuojančios įžvalgos siekiantiems tikslo 29 savaitė. Įsigilinkime į kiekvieną iš šių įžvalgų po vieną per dieną ir pritaikykime jas siekdami savo tikslo. Kai bus sunku lipti į kalną, pagalvokime apie vaizdą nuo viršaus. Sėkmė įprasmina klaidas, padarytas siekiant jos. Laimingi žmonės nėra tie, kurie viską turi, o tie, kurie džiaugiasi tuo, ką turi. Jeigu kurią nors dieną nieko neišmokome, ją praradome. 100% mūsų bandymų, kurių nepadarėme, yra nesėkmingi. Vaikai, kol išmoksta vaikščioti, 200 kartų nukrenta. Žmogus negali tapti didžiu, nepadaręs daug ir didelių klaidų.